Tingiu gramdyti, tai dabar atšildau langą sėdėdamas, nes už langos sniegutis ir ledukas kartu. Buvau pamiršęs filmuoti, tai ką, labą dieną, labą rytą, sveiki atvykę. Baisiai noriu kavos, baisiai noriu atsigert ir dar kažko noriu, bet dar nežinau ko. Paprasti žmonės su nepaprasta kava. Vero kafėje. Vis dar laukiu jūsų pasiūlymo. Viena kava į savaitę visai būt nieko nemokamai. Parašykit. O dabar yra 11 valanda. Ir bevažiuodamas kavos, aš nuvežiau vieną žmogų. Nespėjau davažiuoti kavos ir teko nuvežti. Jau yra 12 valanda ir nei vieno užsakymo. Vis dar nei vieno užsakymo nuo 11 lygtais. Grįžta senieji laikai, kai reikia daugiau stovėti negu važiuoti. Nu, bet yra kaip yra pas mus čia kaime, kitaip ir nėra. Ir naujovė, kad aš jau TikTok'e dalinausi, primenu, turiu TikTok'ą, galite irgi pasiekti, kad YouTube'ės kanalą monetizuoti reikia dabar tik 500 sekėjų. Tad pasiekite, paprenumeriuokite kanalą ir 1-2 euras bus man papildomai. Būčiau labai dėkingas. Čia vienas radinys powerbankas šią savaitę neatsimtas ir o čia kitas radinys, antras. Šitą tai važiuoju jau atiduot, nes paskambino. Ir tarp kitko, TikTok'e mane galite pasiekti ADR Lietuva ar ADR. Tenai keliu kiekvieną dieną vaizdo įrašus, kaip man sekasi, kiek uždirbau ir šiaip kažkokias visokias, ką prisigalvoju. Nieko įspūdingo, bet ten kiekvieną dieną vaizdo įrašai yra. O čia tik šeštadienį, bent jau pakol kas. 2:30 ir jau vieną užsakymą numečiau, nes noriu varyti valgyti ir namo. Baisiai užsakymų daug nėra, tai pagalvojau, geriau jau namie pakimarinsiu ir vakarai išlysiu ant rozų. Bet dar noriu pavalgyti, nes dar nieko šiandien nevalgiau. Ir dar prieš tą patį tradiciškai laidą numečiau iš po kojom tenai, o ten vandenukas susikaupęs, tai druskų pagavo ir vsio, jau gliučina. Tai ką, vėl naujo laido reikės? O šitą laidą pirku, man atrodo, prieš 2 savaitės bijau sumiluoti. Kažkas panašaus. Taip man ir sekasi. Juokas juokais, nusipirkau ir naują laidą. Ir viską. Ir man vis tiek telefonas grybą pjauna. Tai ką daryti? Nes yra drėgmės. Tai kišau į ventiliacijos angą, užstačiau high. Tikiuosi mikroschemoms nieko neatsitiks ir išdžius telefono jungtis. Nes kraut neleidžia, o telefonas baigia išsikraut. Dar tokių dalykų neteko daryti, tai bus pirmas kartas, kad taip šildyti telefoną ir taip džiovinti telefoną. Skanaus, prašom, kas valgote, kas pietaujate, irgi skanaus, ačiū ir man. Einam pavalgyti. 5:30 išvažiavau antrą kartą į miestą ir žiūrėsim, kas bus. Nesidėt namie, o reikia dirbti. 39. Mes tęsiam kelionę, dabar yra 10 valanda ir judam toliau su šokiais. Oh yeah, judam. Man su pakrovėjau čia šūdą malą, tai pamirštu padaryti viską ką. Pristatyti, ką nusipirkau. Monsterį nusipirkau. Ir 3 nemoku net kalbėti, 3 sūrelius. Šį kartą jogurto nėra. Bet vakarui Monsteris pasas. Nors šitas toks, gal nerims niekad, bet toks yra ir skanesnių. Primenu, ir kažkada ir anksčiau sakiau, kaip gražu, žiema, reikia džiaugtis. Čia kaimo kelias, jisai kelis kart nuvalytas, nubarstytas, aišku, bet kaip gražu, balta. Prisiminkim šitą vaizdą, nes kitą žiemą jaučiu nebus tokia balta.
100 eurų yra, dar nėra 12, nu bet jau beveik be 10 minučių. Kiek dar tęsiu, neįsivaizduoju. Pilam pilną baką. Pilnas. Dar 2 šitus nusipirkau, nes reikėjo centų pardavėjai, tai pagalvojau, suvalgysiu. 2 eurai už 2. Nu ir ką, jau namie, pagalvojau, užteks ir taip jau daug padirbėjau, yra 1 valanda nakties ir pasakysim statistiką. Tai per visą savaitę 30 valandų padirbta, 31 tiksliau, šeštadienį 9 valandos ir 40 minučių ir sekmadienį 47 minutės. Tai reiškia, pradirbau 10 valandų su truputėliu. Taip, sekmadienį uždirbau iki 1 beveik 13 eurų, o šeštadienį 105 eurus atskaičius tik Bolto komisinį. Kai pas mane tai yra labai gerai, kai pas mane kaime, pas mus tik 10% komisinis, tai iš vis pusivelnio, nes skaičiuoju, kaip yra Vilniuje ir Kaune, pas juos visai kitaip, kai pas mus tai viskas yra labai gerai. Tai visiems ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad sekate ir iki sekančių kartų.